Nesuprantu, kam šito reikia? Kaip mano tėvukas pasakytų, kad deramos karjeros pagrindas tai yra tinkamas prisistatymas. Na, kaip žinia, niekas taip nepalieka gero pirmo įspūdžio, kaip paprastas, žmogiškas pasisveikinimas. Gero įvaizdžio formavimas. Ir ką? Na ir ką, kad aš tą knygą moku atmintinai ir žinau daug naudingų smulkmenų, kada, su kuo ir kaip reikia tinkamai ir deramai pasisveikinti. Na jau, na jau. Mintinai. Gerai, gerai. Mes patikrinsim. Prašau, patikrinkim. Gerai, va, jei žmonės skirtingo amžiaus... Pirma pasisveikina jaunesnysis. Kai žmonių būryje yra vyrų ir moterų, prieis jaunuolis. Pasisveikina su visais. Moterų nurodyti nedera. Spaudžiant ranką. Pažiūriu žmogui akis. Kalbant mobiliuoju telefonu. Sveikintis negalima. Pirmiausia, pabaigi pokalbį, o kai baigėsi pokalbis, tada pasisveikini. Juk sakiau, kad moku visą knygą atmintinai. Bet juk tai tik teorija. Būtent. Kaip mano tėvukas pasakytų, jei išmanai teoriją, tai praktika nebaisi. Gerai, ponas profesoriau, turėsi praktinį egzaminą. Atsakyk greitai ir teisingai. Tvarkoj, aš pasiruošęs. Pradėkime. Taip, aš esu senas geras mūsų kiemsargis. Pasisveikinu pirmas. Labą dieną, ponė. Prieini du draugus, vaikiną ir merginą. Pasisveikinu su vaikinu ir atsisuku į merginą. Jeigu merginą tiesi ranką, taip pat padodu ranką ir pasisveikinu. Jeigu ne, pasisveikinu, žodžiu. Prieini prie žmogaus pasisveikinti su juo, bet jis ryšasi batą. Labai paprasta, palaukiu, kol jis jums ryš batą ir tuomet pasisveikinu. Prieinu aš prie tavęs, o tau suskamba telefonas. Taip, duos. Klausau. O taip, tėveli, taip, aš čia. Aš po pamokų geriau ten važiuosiu. Nežinau, galbūt tą mėlyną. Osvaldai. Sveika, Santa. Galbūt mėlyną, o gal žalią. Nežinau tiksliai. Nežinau, kuris geresnis.